Sveiki, vilniečiai. Labas kolegos iš Kauno, Klaipėdos, Telšių ir Skuodo, Lungės ir Šiaulių, Panevėžio, Ignalinos ir Visagino ir visos Lietuvos. Labas tiems, kurie yra namuose. Ir tiems labas, kurie šiandien visai šalia. Norime pasveikinti visus su gražiausiomis metų šventėmis ir palinkėti būti nors vienu žingsniu geresniais, negu buvome vakar. Linkiu kuo geriau suprasti artimą savo ir nukeliauti kuo toliau kitais metais. Linkiu to, kas šviesu ir gražu, kas jums daug reiškia ir to, kas jums suteikia laimės. Tegul jūsų namuose netrūksta šilumos, jaukumo ir džiaugsmo. Linkiu finansinės sėkmės, gražinti visas skolas ir užbaigti visus svarbiausius metų darbus. Linkiu koja kojon žengti su technologijų chaoso, o namuose ir mintyse tegul būna ramu ir šviesu. Ir šventinis stalas lai būna dosnus. Ir tegul arklys, avis ar karvutė, kuriuos kalbinsit kūčių vakarą, prabyla prasmingai. Sveikatos. Aš linkiu daug stiprios ir riebios sveikatos. Linkiu atrasti daugiau laiko sau ir savo artimiausiam žmonėms. Kad kitais metais likimas būtų dar dosnesnis, svajonės būtų spalvotos ir jos pildytųsi. Dažniau stabtelėti ir pasidžiaugti mažais dalykais. Linkiu tiesiog daugiau pasidžiaugti. Padėti kitiems ir sulaukti pagalbos. Visuomet jausti dienos vertę, o siekiant tikslų būti atkakliems. Viskas priklauso nuo požiūrio. Tai teisingo požiūrio, kolegas. Dėkuoju, kad esate Telecentro komandos dalis ir nuoširdžiai linkiu visiems linksmų šventų kalėdų ir laimingų naujų metų.